Sveiki, šiandien pasiaiškinsime, kaip sukurti tekstūrą blenderio modeliams, naudojant GNU paveikslėlių manipuliavimo programą arba kitaip tiesiog GIMP. Nesiginčysime, ar GIMPas geriau nei Photoshopas, bet šis tutorialas labiau orientuotas į atviro kodo priemonės, tai yra šiuo atveju GIMPą. Prieš pradedant temą, ypač Linux naudotojai turėtų suklusti jums, kitokia GIMP versija nei PPA netinka, nes kitose versijose kaip Flatpak'e, komplikuoja tai, kad jis yra uždarytas savo smėlio dėžėje ir paskui reikia duoti nemažai leidimų ranka, kad pradėtų veikti atskiri komponentai. Šiuo atveju mums reikalingi pluginai. Taigi, su PPA tai padaryti kur kas paprasčiau. Taigi, GIMP PPA atsisintimo komandą rasite Linux Mint naudotojai, ne Ubuntu ar kitų šio šakos sistemų naudotojai, bet būtent Linux Mint. Šiuo atveju pas jūs programėlių parduotuvė yra nemažai GIMP pluginus, kurie yra instaliuojami, bet kartais tie pluginai kertasi tarpusavį ir vieni su kitais yra nesuderinami, tai nenustebkite, kad jeigu instaliuojant vieną pluginą, kartais jums rodys, kad kai kas išsitrina. Šiuo atveju mums pamokai reikia tokių pluginų kaip Texturize ir paskui, jei dirbate su 3D ir aišku, jei naudojate GIMPą, tai kaip sako vienas aprašymas, tiesiog yra privaloma turėti GIMPo tokį pluginą, kuris vadinasi Normal Maps. Linux Mint naudotojai šiuos pluginus ras tiesiog programų parduotuvėje ir jeigu instaliuosit PPA ir įsirašysit tuos pluginus, tai nereikės ilgai ieškoti, juos pasigaus automatiškai ir vos tik atidarysite, jau viskas bus įrašyta. Tik tiek, dar reikia žinoti, kad Ubuntu distribucijos 2.20.4 versijos išmetė GIMP Python palaikymą. Tai rasite aprašymę, jums reikia atsisiųsti ir instaliuoti du failus, tokį vieną po kito, tai žinau, kad GIMP Python turi būti antras, o dar prieš tai turi būti toksai PGTK, tai jūs juos rasite aprašymę ir kai instaliuosit visi tie pluginai, kurie yra GIMP'e veiks, nes kai kurie pluginai gali neveikti, nes ir pats su Ubuntu išmetė ir dar ketina pats GIMP'as nuo trečios versijos išmest GIMP Python 2 palaikymą. Nieko daryti, tie pluginai tiesiog bus ir galėsit jais naudotis. Windows naudotojai, kurie norės naudoti tą GIMPą, tai turės susirasti tuos pluginus internete, paskui juos atsisiųsti į savo kompiuterį, susirasti, kaip juos instaliuoti jau su Google pagalbos, nes pamokos nerengsim. Arba turės susirasti, kaip įsirašyti Linux Mint dviejų sistemų režimu. Taigi, mūsų visus šiuos instaliuotus pluginus rasite tiesiog filters ir kai paspausit ant to filters bus toksai maps ir ten rasite tą savo normal maps ir tuos texturizer ir net bump maps. Aišku, sakau, tik primenu, kad jeigu neinstaliuosit GIMP Python antro palaikymo ranka, tai kai kurie iš šių pluginų neveiks. Čia tokia įdomesnė Ubuntu savybė, taigi. Labai iš šias funkcijas nesigilinsiu, jūs aišku patys galėsit paspaudyti, kas ką daro ir pasižiūrėti. Dabar, kai jau žinote, tai tiesiog galėsite jo pasispaudinėti, pasibandyti, nes nustatymai skirsis pagal norimus gauti rezultatus. Ir kadangi čia daug nustatymų yra, tai nelabai yra ko gilintis. Geriau pasigilinkime tai, kokiais formatais reikia išsaugoti tas jau savo paruoštas tekstūras. Paprastai, kuriant tokio tipo paveikslus, kur reikia labai daug detalumo, tai norime iš jo paimti kiek galima daugiau informacijos. Todėl mums netinka formatai, kurie labai smarkiai glaudina paveikslus, mums reikia formatų, kurie savyje neturi glaudinimo arba turi lozlės. Tai yra, eksportuoja tokį vaizdą, koks jis yra. Taigi, mums tinka PNG, jeigu išjungiam glaudinimą, tai yra, kur glaudinimo lygiai, mums reikia nustatyti nulį. Tada mums tinka TIFFas, tai yra TIFF, ir dar mums tinka BMP. Ir viskas, jūsų normal map įsaugotas ir jūs jau galite jį naudoti blenderyje. Aišku, kaip jį naudoti blenderyje, parodysime jau atskirą pamoką, bet tokį, kas jau žino, jau tokį susipažinimą kaip turi, nes gal jiems trūko tik tai šito vieno komponento.